pirmojoje pusėje. Dominikas Bučas ir Ignas Juškevičius buvo tie žaidėjai, kuriems pavyko surinkti dviženklį taškų skaičių. Mazeikis po 7 minutės pelno 2 taškus per rungtynę. Šiandieną jau 4 taškai jo sąskaitoje. Komandos aukšto ūgis. Numerinas Babušiui. Babušis pats prieš Rolandą Rievą. Gali žaisti Karolis Babušis. Staigus Mažeikių komandos žaidėjas. Čia Valutonis pats iki galo. VIlius Valuntonis. Antro kėlinio. Iš toli Valuntonis pataiko pirmąjį